Mes vienijamės ir tai vyksta dideliu greičiu. Ir mes susivienysim. Jeigu ten vienas kitas atkris, čia nieko tokio. Bet mes susivienysim. Ir tas procesas jau yra nebesustabdomas. Jūs galite siundyti VSD, dėti apykojas, man galite uždėti apykoją. Kam norit? Tai yra neišvengiama. Yra technologijos, yra zoomai. Visų įkalėjimus nesukišyti vienutės. Jums neužteks Lietuvoje vienučių sukišti visų visuomenininkų, kurie myli Lietuvą, kurie už Lietuvą pasiryžė viską padaryti. Aš nesu prieš jaušės, aš nesu prieš įstatymus, aš kalbu įstatymų rėmose. Tai, ką mums leidžia Konstitucija ir visi kiti teisės aktai.